Sveiki visi, aš esu Tomas, esu AISGAIS įkūrėjas. Trumpai noriu papasakoti, kas mes esame, ką darome, iš kur čia atsiradome ir ką galim pasiūlyti jums. Tai AISGAIS iš principo gimė iš pomėgio hobio automobiliams. Kažkada seniai teko ieškoti savo automobilio ir turbūt kas ieškojo ir žinot, koks tai varginantis procesas. Tai daug domėjausi, daug suinvestavau laiko, teko, kaip sakant, išbandyti, pažiūrėti, pasiskaityti apie daug modelių. Po to gimė idėja, kad gal ir kitiems būtų naudinga tokia pagalba. Tai iš pradžio tai buvo tiesiog, kaip aš minėjau, toksai papildomas užsiėmimas, hobis, kuris po truputį vystėsi ir išsivystė į tai, ką mes šiandien turim. Tai yra šiai dienai nedidelis automobilių servizas, kur mes realiai padedam žmonėms tiek ir įsigyti automobilį, tiek ir jį aptarnauti ir po to dažnai prašo mūsų ir padėti parduoti. Esam šiek tiek kitokio požiūrio galbūt servizas, nes koncentruojamės ne į gedimo tik tai pašalinimą, bet pirmiausia mums įdomu nustatyti pačią priežastį, kodėl atsirado tas gedimas, pašalinti priežastį ir tik po to patį gedimą, nes turbūt suprantama yra tai, kad jeigu pašalinsim tik tai gedimą, bet nenustatysim priežasties, tai jisai vėl kartosis ir kartosis. Tai mūsų tokia filosofija, kad norime sutvarkyti automobilį taip, kad jisai kuo ilgiau tarnautų ir kuo mažiau pas mus reikėtų apsilankyti. Per veiklos tuos metus, kiek mes dirbome, ne visą laiką kaip AISGAIS, bet po truputį vystėmės, tai pagrindinė veiklos sritis vis tiek ir ta meilė išliko japoniškiams automobiliams dėl jų praktiškumo, dėl jų patvarumo. Todėl ir dabar mes daugiausiai specializuojamės būtent su japoniškų automobilių markėmis, tokiomis kaip Toyota, Lexusas, kartais Subaru, Hondos ir panašiai. Taip pat per tuos metus teko bendradarbiauti su įvairiais žmonėmis, įvairiais servizais, tai esam pakankamai stiprus šiuo metu vairo sistemų defektacijoje ir remonte. Tai padeda nustatyti gedimus, didelę dalį jų arba patys, arba kartu su partneriais ir pašalinti. Ir dar viena papildoma veiklos rytis, kurią šiuo metu vystome, tai yra hibridinių automobilių baterijų remontas. Tai šiuo metu daugiausiai yra Toyota Lexus automobiliai, bet artimiausiu metu planuojame tvarkyti ir Honda automobilių hibridinės sistemas ir galbūt ateityje elektrinių automobilių. Tai jeigu turite kažkokių tai, kaip sakant, problemų, klausimų, kas susiję su japoniškais automobiliais, tai galite kreiptis, sekite mus Instagrame arba Facebook'e ir mes tenksimės, kiek galime padėti. Taip pat noriu pasakyti, kad po truputį artimiausių metų stengsimės daugiau galbūt pasidalinti savo patirtimi, ką per tuos metus sukaupėme. Tai įžvalgos bus ne tik, kas liečia automobilio remontą, priežiūrą, eksploatavimą, bet taip pat dalinsimės tam tikrais praktiniais patarimais, sakykime, susijusiai su, kad ir pavyzdžiui, kaip įsigijus automobilį, ką reikia padaryti, kaip sudeklaruoti įsigijimą ir panašiai, baigiant tiesiog kažkiais, sakykime, automobilių priežiūros patarimais, kokias priemonės naudoti. Ta prasme, viskas, kas mums yra įdomu, ką mes išbandom, jeigu turėsite kažkokių tai taip pat idėjų, kas jums įdomu, kokie klausimai kyla, tai galite rašyti visada. O šiaip kalbant, kas apskritai šiuo metu yra AISGAIS, tai esu aš ir mano kolega Andrius. Andrius daugiau dirba konkrečiai su automobiliais, su automobilio remontu. Aš kiek galiu prisidedu, kiek lieka laiko, bet daugiausiai užsiemu įvairiais vadybiniais dalykais, bendravimu su klientais, automobilių pagalba ieškant automobilių ar parduodant ir panašiai. Dar turbūt iš anksto atsakysiu į tokį dažnai visiems kylantį klausimą, kodėl AISGAIS, iš kur tas pavadinimas atsirado, tai tiesiog kažkaip nesinorėjo to standartinio, nuobodaus ten toks ir toks autoservizas. Ir tokia gimė idėja. Idėja gimė ne man asmeniškai, bet mūsų jaunai kartai. Ir iš tikrųjų išgirdus tą pavadinimą, tiek sąskambis labai kažkaip gerai susiklausė.
tiek ir iš dalies atspindi tai, kas mes esame ir kaip mes žiūrime į darbą. Tai tas ice galbūt daugam asocijuosi su šaltumu, bet iš tikrųjų mes tai daugiau matome kaip ramų, tokį išlaikytą požiūrį į problemų sprendimą ir dažniausiai tą, ką mes ir darom, tai nepuolam stačia galva iš karto ieškoti kažkokios bėdos, bet apmastom, apsižiūrim, kas yra su automobiliu negerai, kokia yra priežastis gedimo ir tik tada imamės kažkokių veiksmų. Taip kad taip tiek trumpai apie mus. Kaip ir minėjau, sekite mus Instagrame arba Facebook'e. Jeigu kažkokių kils klausimų, susiekite asmeniškai.